Sveiki gyvi, čia laida Tiek žinių kalba daktaras. Lietuvoje toliau auga koronavirusu užsikrėtusių gydytojų skaičius. Šios dienos duomenimis 154 Lietuvos medikams diagnozuotas yra koronavirusas. Tai yra 17% visų infekuotojų, nustatytų infekuotojų Lietuvoje. Vilniaus apskrityje 61 medikas infekuotas, Klaipėdos apskrityje 54. Mūsų pašnekovas dabar Klaipėdos universitetinės ligoninės priėmimo skyriaus gydytojas Žydrūnas Dominas. Sveiki gyvi. Labai diena. Klaipėdos jūsų ligoninė, Klaipėdos universitetinė, yra iš dalies uždaryta dėl to, kad joje nebuvo suvaldyta koronaviruso infekcija. Žinau, kad jūs, Žydrūnai, pasitikrinote, ar ne? Ar turite jau atsakymą testo? Šiuo metu ne, prieš savaitę laiko dariausi pirmą testą, buvo atsakymas neigiamas, dabar po budėjimo pirmadienį, antradienio ryte pasidariau. Ir dabar laukiu, šiandien vakare reikia eiti darbą, tai nežinau, jeigu nebus, neįsiu. Tai jau daugiau nei para praėjo, bet dar neturite atsakymo? Taip, anksčiau būdavo dar prastesnė situacija, žmonės iš viso negaudavo atsakymų, galbūt buvo toks tylus susitarimas, kad jeigu neskambins, tai reiškia, kad neigiamas, bet kai kuriem net žmonėm reikėdavo, kad tą patvirtint raštu, nes nuo to priklausydavo jų artimųjų ėjimas į darbą. Jūs lauksite atsakymo, koks jis bebūtų, kitaip neisite į darbą? Be abejo. Jūs esate vienas iš tų, kurie prašote, kad Klaipėdos miesto taryba nušalintų nuo pareigų vyriausiai universitetinės ligoninės gydytoja Vincą Janušonį, nelaukiant to, kokie bus tolimesni prokuratūros sprendimai. Kodėl jūs to prašote? Manau, ateina momentas, kada reikia tiesiog sustoti ir pagalvoti, kas aplinkui vyksta. Šitas virusas yra specifinis, jis neleidžia meluoti. O jeigu meluoji, tai tave nubaus. Taip atsitiko ir mūsų ligoninė, ją nubaudė, mūsų dalinai uždarė. Kas meluoja? Ateitis parodys. Bet jūs... Žinau, kad jūs jaučiat tą. Mums įdomu, ką matote jūs, ką jūs patiriate. Kaip prasidėjo visa šita istorija? Kaip atsitiko taip, kad, sakot, tapote nubausti, virusas pateko į ligoninę? Greičiausiai tai tokios galbūt realios situacijos nesuvokimas, kad tai yra labai rimta problema. Įsiskyrė gal net kokios trys grupės. Viena grupė, kuri neigia tą dalyką, kita grupė, kuri rimtai pažiūrėjo į šitą situaciją, ruošėsi, rinko apsaugas. Aišku, jų jau nebuvo įmanoma nusipirkti, gali jūsų suaukojo žmonės. Kita dalis tiesiog klausė, ką sakė mūsų vadovai, kurie teigia, kad mes dirbam tiesiog pagal hygienos normas ir mūsų būtent korpusas negali susidurti su koronavirusu. O jūs dirbate pagal hygienos normas? Iš esmės, kada jau situacija matėsi, kad židinys jau yra centre, aš stengiuosi maksimaliai saugoti save. O kaip jūsų matymu tai atsitiko? Kaip į universitetinę ligoninę virusas pateko? Kai kurių žmonių nuomonė, kad jis praslydo, bet iš esmės nebuvo, manau, normalios prevencijos, klaidingos nuomonės buvimas, kad mūsų tai nepalies informacijos stoka. Mes epidemiologinę anamnizę rinkomės tiesiog iš spaudos ir bandėm sugaudyti visus atvejus. Tai įsivaizduokit, kaip sunku tai vertinti, kas susikrėtė, kam reikia į karantinuotis ir panašiai. Tai problema. O taip, kad vadovas ar vadovai žinojo situaciją, bet neinformavo jūsų? Iš esmės, tuo momentu, nežinau dabar kaip keisis, bet būdavo, kad du žmonės žinojo tuos tyrimo atsakymus. Kas? Ir vadovas ir pavaduotojas vienas. Mes gavom signalų nemažai, kad žmonės buvo verčiami eiti į darbą, nors jie norėjo izoliuotis, kai jau žinojo, kad turėjo kontaktą su infekuotais ar kolegomis ar pacientais.
Ką jūs tai patyrėt? Čia kyla dar viena problema, ko turbūt nebuvo, to galbūt normalaus mokymo aiškinimo, kad problema yra tikrai reikšminga ir tiesiog žmonės mažiau augojasi ir tiesiog tikėjo galbūt tais vadovais, nes jiems sakė, jie mūsų lyderiai. Didelis pasitikėjimas vadovais yra, buvo? Iš esmės tai yra daugiau baimė, aš manau, jūs žinote, yra iš anksčiau buvusias mūsų ligoninės problemas iškeltas šiais metais, bandyta jas spręsti, bet pradėta ieškoti raganų. Mes žinom, kad labai daug kas, mažai kas ryštasi kalbėti viešai, atvirai apie tai, ką patiria būdamas šitoj pirmoj kovos linijoje, fronto linijoje su koronavirusu, būtent Klaipėdos universitetiniai ligoniniai. Ko žmonės bijo? Ar jūs susidūrėte su tokia situacija, kad turėtumėte kažko bijoti? Iš esmės bijo represijų. Gali kirsti per atlyginimą, gali neleisti operuoti, gali nuleisti į, kaip pasakyti, kitas skyrių, kuris yra žymiai sunkesnis. Žodžiu, tų manipuliacijų yra iš esmės labai daug. Ir o jūs galbūt nebijote? Kodėl, Žydrūnai, jūs nieko nebijote? Kodėl nebijau? Aišku, kad bijau. Bet kito kelio šioje situacijoje nėra. Situacija tikrai yra rimta ir mums reikia sprendimų ne po savaitės, o čia ir dabar. Ir manau, mes praradom nemažai laiko. Ir kas bus toliau, aš nežinau, pamatysime. Ar yra taip, kad ligoninės kolektyvas susiskadęs, nes mes žinome apie dvi profesinės sąjungas, kurios veikia stacionare? Be abejo, yra kam palanku, kad būtų tokia santvarka, bet aš manau ir labai tikiu, kad didžioji dalis supranta, kas yra negerai mūsų ligoniniai ir kad reikia tų pokyčių. Tiesiog esant tokiai baimiai, dalis tų žmonių bijo kažką padaryti. Jie tiesiog pasyviai stebi, aišku, galbūt ir pasyviai ir palaiko mūsų iniciatyvą, bet kas bus toliau, mes pamatysim. Ligoninės vadovas ir taip pat Klaipėdos meras sako, kad toje kitoje profesinėje sąjungoje yra tik tai 8 medikai ir jie maždaug kalba, jinai net kalba ne medikų vardu. Ką jūs galite apie tai pasakyti? Situacija tokia, kad mūsų profsąjunga įsikūrusi prieš kelis metus. Joje buvo pradžioje apie 50 narių, bandyta pasirašyti kolektyvinę sutartį. Aišku, netiko tai mūsų administracijai, dėl to buvo kviesti kabinetus ir dalis tų žmonių, kaip sakyt, nubirėjo. Bet esant po šitai situacijai, mūsų yra nemažai. Mes anonimiškai įstojom į šitą organizaciją, ta prasme, aplenkdami į mūsų darbdalį. Kiek jūs yra? Įnešdami per savo asmeninę sąskaitas tiesiai į profsąjungas. Tai kiek jūsų yra dabar? Mūsų dabar yra 280. Tuos, kurie jau viešai prabilo, viešai Klaipėdos universitetinės ligoninės vadovybė vadina televizijos žvaigždutėmis, nieko nepasiekusiais, besireiškinčiais vidutinybėmis. Kaip jūs įvertintumėte štai tokius epitetus? Iš esmės, to žmogaus parašymas aš tikrai nepateisinu, nes aš puikiai pažįstu visus to žmonės, kurie dirba tame skyriuje, aš pažįstu sesutės, jos tikrai labai darbščios, jos atlieka savo darbą tikrai labai gerai ir tokiamis sąlygomis, kokios jos dirbo, tikrai nedaug kas padirbtų. Ir esmė, kad jos yra rizikos grupiai, tai reikia pamastyti, ką daro žmogus. Ligoninė dabar iš dalies uždaryta. Ar turi jį ateitį, jūsų požiūrį? Kokia perspektyva šitos ligoninės? Taip, aš matau tą ateitį. Tikrai yra tų žmonių, kurie turi ir moralę, ir vertybės, ir gali išvesti iš tos kritinės situacijos. Tik tai reikia iš kitų asmenų tam tikrų veiksmų, kad mes galėtumėm ir pradėtumėm veikti. Nes kiekviena akimirka yra labai labai svarbi. Tikiuosi, kad liko bent jau minutę iš tos auksinės valandos.
Ačiū Jums. Dėkui Jums, Žydrūnai, ir tikimės, kad Jūsų atsakymas bus neigiamas, kad gausite jį kuo anksčiau, nebus uždelstas tas atsakymo laikas. Tai buvo Žydrūnas Dominas, Klaipėdos universitetinės ligoninės priimo skyriaus gydytojas. Na, o tai, kokiais metodais vadovauja Vincas Janušonis šiai ligoniniai, apie tą baimės atmosferą, mums pasakojo ne tik medikai, kurie visai neseniai paliko Klaipėdos universitetinę ligoninę, bet taip pat ir viena gydytoja, kuri patyrė pono Janušonio vadovavimo stilių tiesiogiai prieš 30 metų. Vanda Jakavičienė, buvusi gydytoja, dabar pensininkė. Mano nuomonė, tai yra sovietmečio valdymas. Per šitos 30 metų vadovas nesugebėjo pakeisti savo matysenos ir santykių su savo darbuotojais. Kodėl Jūs išėjote iš tos ligoninės tada prieš 30 metų? Aš išėjau todėl, kad tai buvo sąjūdžio laikai. Ir mes buvom įkūrę kaip pritariantis gydytojų medikų sąjūdį pritarimui. Ir kadangi gal per daug drąsiai ir per daug savo mintis pasakiau, tai po to po, aš pasakiau, kad čia ne sanitarių valdymo, ne šluotos, nei nieko, bet sakau, čia yra susikūrusi mūsų sąjūdžio grupė dėl Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo prisijungti. Tada aš greit po to posėdžio buvau iškviesta pas vyrgydytoją ir jis man pasakė, po valandos, gal matomai ten buvo jo šalininkų, lojalių žmonių, kaip visur yra. Ir jis man pasiūlė, kad mane iškels į polikliniką, bet tokiu patosu įskyriaus vedėjo pareigas, aš jas turėjau ligoniniai. Nu, tai aš tada atsakiau, kad man vedėjos pareigos nereikalingos. O jeigu jums nereikalinga aukščiausios kategorijos infektologė, todėl aš išeisiu iš jūsų ir tai padariau ir išėjau. Aš manau, kad šis vyrgydytojas turėjo būti seniai pakeistas. Ko bijo žmonės? Kodėl sakoma, kad vadovas yra kerštingas žmogus? Begaliniai, mano pavyzdys jums parodo kerštą, ašgi nieko nepadariau. Visai nevertinama kvalifikacija, visai nevertinama tenais darbo stilius ir visa kita. Vertinamas lojalumas, baimė, prisitaikymas šito žmogaus ir labai didelis kerštingumas. Tai buvo gydytoja Vanda Jakavičienė, kuri prieš 30 metus susidūrė su pono Vinco Janušonio vadovavimu, o Klaipėdos universitetiniai ligoniniai ponas Janušonis vadovauja iki šio. Tai štai tokie liudėjimai apie tai, kas vyksta šioje ligoninėje dabar ir kas vyko anksčiau. Tai buvo laida Tiek žinių kalba daktaras. Dėkui Jums už dėmesį. Dėkui už tai, kad padedate mums padėti medikams.